Gerai, Lari, laikas teminiai dainai. Taip, Bobai, ką man daryti? Pažiūrėsim. O aš žinau, tu moki groti gitarą. Bobai, aš neturiu rankų. Oi, gerai, žaidi tai. Aš to nedarau, atrodysiu kvailai. Oi, beje, smagu, ne? Neketinu čia jo daryti. Tai vaikams. Na, gerai, bet jie geriau nesijuoktų. Gerai, tu eik ten. Jei jums patinka kalbėti su pomidorai, jei moliūgas gali priversti nusišypsoti, jei mėgstate valsuoti su bulvėmis gamybos koridoriuje aukštyn ir žemyn, ar turime jums šou? Daržovių šalyje. Daržovių šalyje. Daržovių šalyje. Daržovių šalyje. Brokoliai. Salierai turi būti. Daržovių šalyje. Lima pupelės, kolard žalumynai ir persikai. Daržovių šalyje. Žiediniai kopūstai, saldžiarūgštis, pusvalandis. Daržovių šalyje. Niekada nebuvo tokio pasirodymo. Laikas pradėti.